Labas rytas visiems. Parašyk, prašau, ar mane matai ir girdi. Šį rytą prisijungiau trupučiuką anksčiau, nes noriu prisistatyti ir pasidalinti keliomis savo įžvalgomis. Ir kad galėtumėm 9 startuoti. Šį kartą jaučiu vedimą pradėti anksčiau šiek tiek. Keliomis savo įžvalgomis. Keliomis savo įžvalgomis. Sveiki, trumpai prisistatysiu, esu Dalia Vaitkuvienė, kilusi iš Klaipėdos. Vaikystę praleidau Telšiuose, Žemaitijoje. Šiuo metu ugdau subtiliuosius įgūdžius, vesdama meditacijas, vesdama asmeninės sesijas ir vedu žmogų į vidinę gelmę, padedu, palydžiu atpažinti naujus procesus, padėti išjausti savo vidinį vedlį, kūrybą, įgalinti save savo vidinėje kūryboje, erdvėje, naujume, eiti į pokytį ir daryti realius veiksmus dabartyje. Tad galiu priimti vieną žmogų į asmeninę sesiją. Kainas ir sąlygas esu parašiusi poste. Tad jeigu atliepia širdis, yra žmonių atliepimai, paskaityk, pajausk, parašyk ir kviečiu tave į tą pirmąjį pokalbį, kur galėsime aptarti mūsų bendrą kūrybą. Tai būtų trumpai šitokia žinia. Ir noriu pasidalinti procesu, į kurį išgyvenau, suvokiau giliau, išjaučiau per vidinį žinojimą. Vieno susitelkimo metu, tyloje, atsipalaidavime, ramybėje atėjo aiškus vidinis giluminis žinojimas. Vidinis žinojimas tai ateina iš tos tikros vidinės būsenos, iš vidinės tylos, kad nėra praradimų. Yra tik sąmonėjimo kelias ir besikeičianti forma energijų, raiškų, patirčių, vedanti į sąmonėjimą ir atradimus. Šiandien ryte buvau pakviesta trupučiuką labiau susitelkti, pasitelkti ir žemiškąjį protą, susižiūrėti, kaip kiti išjaučia ir suvokia atradimus. Ir tai manyje tik sustiprino mano vidinį žinojimą, kad viskas, kas vyksta su mumis, vyksta tikslingai į sąmonėjimą, į augimą. Dažnai mūsų protas nori likti saugume, komforte. Dažnai mūsų pasąmoninės išlikimo programos stabdo mus, nes į pasąmonę nusėsta visos tos patirtis, atsinešti žinojimai perimti modeliai iš tėvų elgesio, įsitikinimų, tiesų, kolektyvinės sąmonės, iš sielos patirčių.
atsinešame ir tam tikras programas į šį gyvenimą. Ir tuo pačiu tas tendencijas augimo. Todėl kartais tas augimas, sąmonėjimas, naujo savęs suvokimas, pažinimas, tyrinėjimas būna skausmingas, vedantis iš komforto, einantis kartais ir iš kančios. Žinoma, mūsų sąmoningas pasirinkimas sąmoningai save stebėti, augti, leidžia patirti mažiau šito vidinio diskomforto, nes atėjo toks aiškus suvokimas, kad šitas sąmonėjimo kelias gali užtrukti ne vieną ir ne 2 dienas, o gali apimti net 10-metį, o galbūt visą gyvenimą ar tam tikrą laikotarpį, mėnesį ar metus. Ir tai yra tas etapas, kai pasileidžia visa kas sena ir dar nėra to naujo. Ir yra tas tuštumos erdvės laikas, kuri žmogus yra vedamas į tylą, į savęs gilesnį suvokimą, pažinimą, į savo užslėptų žaizdų atvėrimą, išjautimą, šešėlių priėmimą, susižiūrėjimą, įsitikinimų ir lūkesčių. Ir tie momentai, kai kyla tie skausmingi atsirišimai, pamatymai, iliuzijų paleidimai, kai nukrenta įsivaizduojamos tiesos apie save, apie artimą, apie gyvenimą, apie tikslus, darbus. Bent jau man būdavo tikrai ne patys šviežiausi ir maloniausi procesai. Reikėdavo ir atjautos sau, ir kantrybės, ir pagalbos iš šalies, ir palaikymo, ir nusiraminimo, ir atsipalaidavimo, ir leidimo sau išbūti su tam tikromis skausmingomis įžvalgomis, praregėjimais, nes tas apsinuoginimo, nusinulinimo procesas, jis išties pareikalauja to vidinio stabilumo, tvirtybės, tvirto tikėjimo, pasitikėjimo procesu ir vidinio žinojimo, kad vyksta išsigryninimas, vyksta gijimas, vyksta sąmonėjimas ir vyksta augimas. Jau būna pojūtis, kad tuoj bus aušra ir jos dar nėra ir tas momentas, tos kelios sekundės, tos kelios minutės ar tai keleri metai yra labai svarbus išlaukti, nenusivilti, nepasiduoti, išlaikyti tvirtybę, tikėjimą, leisti kūnui gyti iš vidaus, leisti kūnui pasirūpinti savo tuo gijimu, įsiliejimu to naujumo, išsigryninimu minties, jausmo, krypties, vizijos ir tuo pačiu gebėti išbūti čia ir dabar. Nes kiek aš pastebėjau, labiausiai mane nuvesdavo nuo kelio, tai noras kuo greičiau patirti tą naujumą. Ir lyg užklijuoju pleistriuką ir apsimetu, kad viskas gerai. Ir kurį laiką tam tikros energetinės tos praktikos, jos veikia, suduoda stiprybės, bet jeigu neįvyksta giluminis virsmas, vis tiek vėliau ar anksčiau, kūrėjas atveda į tą situaciją, kad pamatytum ir nusimtum iliuzijos akinius ir išdrįstum ištraukti tą rakštį, tą pūlinį, tą gelminę šaknį, kuri vilkosi galbūt kelis gyvenimus arba kuri velkasi ir, kaip aš sakau, yra rakštis užpakalį ir neleidžia ramiai sėdėti, nes vis tiek atsiverdavo tas trūkumo jausmas, nepasitikėjimo jausmas, strigdavo sveikata ir vis tiek kažkas būdavo ne taip.
žinoma, gyventi atrodo jau galėdavai, jau lyg ir kuri, bet nesinori žiūrėti į tą pūlinį, nesinori prisiminti, nesinori eiti ir nesinori ten labai kapstytis ir be to ir net nepatartina ten, nes galime kapstytis ir kapstytis kelis amžius, bet kai yra tie kertiniai momentai, yra būtina pasižiūrėti, kaip aš šitą situaciją susikūriau, kokiomis mintimis, kokiais pasirinkimais, kokią naudą neša man būti ligoje, iš kur išmokau šitos elgesio modelius, arba iš kur priėmiau šitas tiesas, iš kur atėjo noras būti gera mergaitė ir gerbti pasaulį, kontroliuoti ar būti auka, o galbūt kaip tik manipuliuoti ar dar kažkokias destruktyvias programas realizuoti. Tai vat būtent tas tarpas yra perėjimas iš praradimo į atradimą, į naują suvokimą. Geroji žinia yra ta, kad kai žmogus pasirenka sąmonėti ir bendradarbiauti kartu su kūrėju, kai iš tikrųjų tai daro nuoširdžiai, atvirai ir įsiklauso į savo vidinį tėkmę, leidžia savo išjausti, kad ir tas skausmingas situacijas, išbūti tame su atjauta ar meile, su tuo tvirtu vidiniu žinojimu, jis gali sąmoningai pasirinkti, susivokti, paprašyti pagalbos tiek subtiliojo pasaulio, tiek savo aukštesnės sąmonės dalių, supančios aplinkos, įsiklausyti, ką aplinka sako, įsiklausyti į vidinį žinojimą, kuris ateina vidinėje ramybėje, vidinėje būsenoje, atsipalaidavime. Pagaliau kreiptis į aukštesnės sąmonės žmogų, apsupti save tai žmonėmis, tomis sąmonėmis, kurios tave palaiko, kurios tave augina, kurios tave įkvepia, skatina, motyvuoja, kur sukuria saugią erdvę būti savimi, kur leidžia patirti save naujai, be primetimo, o iš visiško priėmimo, neutralumo ir dėkingumo, kad tu esi. Žinoma, visur turi būti pusiausvyra, bet visada sakiau ir sakysiu, bendrystė, bendradarbiavimas yra nuostabus kelias. Galėjau ir sėdėjau keletą metų viena pati, savo tokia faina, ir vis tiek viduje jaučiau trūkumą, nepilnavertiškumą, lyginausi su savimi, nors ir ėjau dvasingumo sąmonėjimo keliu tuos 25 metus, bet dėl vienokių ar kitokių priežasčių, nesuvoktų savo pamatų šaknų nepriėmimo, savo unikalumų nepriėmimo, lyginausi tas asmenybės, tos autoritetus, kurios turėjo galbūt daugiau galimybių, daugiau materijos, daugiau drąsos, daugiau pasitikėjimo, daugiau sveikatos. Ir tas pojūtis, kad jie turi daugiau, o aš esu mažiau, skleidė ne pilnatvę, o trūkumo jausmą. Ir tą norą daugiau stengtis, daugiau padaryti. Ir žinoma, kai mes einame iš to trūkumo jausmo, visą tai mes dauginame, nors ir pastangos atrodo geros, sportuoti ar praktikuoti, bet ta tendencija netikslinga, einant iš trūkumo jausmo, tai išskleidžia. Iš meilės savo aš sportuoju su dėkingumu ir meilė pagarbai, tame pratime fizinėme atrandu prasmę, susilieju su kūrėju ir tai darau dėl savo visumos. Ir tai tam atsiranda tos gilesnės vidinės priežastys ir prasmės pajautimas,
kai darant tam tikrą jogos pratimą ar kvėpavimo pratimą, susilieji su viso ko esančia kūrėjo energija, susilieji su savo tyrąja prigimtimi šviesiąja ir netgi darant paprastus tampimo pratimus ateina pamatymai, vidinės tiesos ar idėjos. Tas pats, kad ir pasivaikščiojimas gamtoje ar ravėjimas sode, buvimas pokalbis su gėlėmis, kaip panyru į tą erdvę, atsipalaiduoju ir tampu. Ne dėl to, kad man tai pasakė, ne dėl to, kad man taip nurodė mentorius ar guru, o dėl to, kad aš renkuosi tai ir patiriu tai savimi ir leidžiu tam būti, atsipalaiduoti, neturint jokio lūkesčio, suvokiant ir išjaučiant savo tą tyrą, vieningą būvį per gėles, su viso ko esančia kūrinyje, su viso ko esančiu pasauliu. Ir kodėl apie tai kalbu, nes daugelį sesijų žmonės atėję lyg daro tikslingus veiksmus, bet vis tiek vibruoja trūkumo jausme ir galvoja, jeigu aš kažkur kažką padarysiu, tada aš nusipelnysiu, tada kūrėjas mane apdovanos, tada aš būsiu verta, tada aš būsiu pripažinta. Šitas kelias jau praeitas, todėl skatino žmones atsigręžti į tą prigimtinę dieviškąją šviesą, į tą vidinį žinojimą, kad mes jau esame tyri, mes jau esame vienyje. Tu esi aš, o aš esu tu ir tai nėra tik žodžiai. Viskas, su kuo mes sąveikaujame, tai yra energija. Taip pat ir mūsų virsmai, mūsų visada eina į kintamumą, kinta kūrėjas, kinta sąlygos ir mes kintame. Ir jeigu mes nepatitinkame tam tikro dažnio ir per daug užsisėdame komforte, tai mums paduoda žinojimą, mums paduoda ženklus, žinutes, nes giliai viduje kiekvienas žinome, kada jau laikas užbaigti ar pradėti naują ar kažką tęsti. Bet iš to patogumo, iš tos abejonės, iš pasitikėjimo trūkumo, iš netikėjimo velkamės ir nešamės tą bagažą, lygindami praeitį, kažkur nuplaukdami į ateitį ir pamesdami dabarties momentą. Tai va, šitas praradimų, skausmo, kančios momentai yra gijimo kelias į atradimą, nes tai atradimas tai yra naujo suvokimas, kuris gali ateiti per patirtį, gali būti ilgas, kankinantis, skausmingas, bet gali ateiti ir per atsipalaidavimą, per tyrą džiaugsmą, sąmonėjimą, smalsumą, žingeidumą, per bendrą kūrybą su savimi, aplinka ir pasauliu, įsiklausimą ir pasitikrinimą, ar tikrai tai į suvokimą, įėjimą į balansą, pasižiūrėjimą, kaip aš tai sukūriau, ką tai mane moko ir ką aš kuriu ir ką aš galiu pakeisti, koks automatinis įprotis manyje yra, kurio net nepastebiu. Ir sąmoningai pakeisti į tą, ne dėl to, kad reikia, bet dėl to, kad yra vidinis žinojimas, ir vidinis vedimas, ir vidinis pajautimas, ir malonumas, ir savęs įgalinimas, padariau mankštą ir jaučiuosi geriau, esu stabilesnė, energingesnė, padariau kvėpavimo praktiką, susiderinau su kūrėju, susiderinau, pažadinau savo kūną, į maistą, į žmogų, iš širdies į širdį. Tai yra sąmonėjimo kelias. Ir labai gražiai apie tą balansą kalba Demartini ir visai neseniai turėjau progą pamatyti tą dokumentinį filmą Proveržio patirtis, kur labai gražiai aprašo, įvardina, kaip kiekviena situacija, kiekvienas džiaugsmas, ar kiekviena netektis, ar kiekvienas praradimas, ar sielvartas turi pliusus ir minusus. Tikrai nuoširdžiai rekomenduoju visiems pasižiūrėti. Mane tokie filmai, žmonių pasidalinimai ir pačios nauji atradimai ir mane supantys žmonės mokymai tiesiog įkvepia ir palaiko. Įkvepia ir palaiko.
ir gera dalintis ir tikiu, kad dabar jeigu išgyveni skausmingą netektį, praradimą artimo, gedulą, darbo ar kažkokios savo savybės, sveikatos, negalios ar kažkokios vidinės tiesos, susižavėjimo, polėkio, apkabinu tave ir kviečiu, kad ir tu su savo aukštesniais aspektais apkabintum save ir tą savo skausmą ir tos šešėlių ir tos jausmus, kurie yra nepatogus ir išsibūtum. Ir tame per daug ilgai neužsibūtum, duotum savo laiko ir pajaustum, kad jau yra gana, kad aš suvokiu, žinau, jaučiu, galbūt dar nematau prasmės, galbūt manyje ten kunkuliuoja, verda, bet nenuneik, gali būti visaip. Ir tai, ką aš anksčiau labai branginau ir vertinau, ar pati savyje kažką šlovinau ir buvo iš manęs ale atimta, šiandien galiu pažiūrėti, kad tai buvo vieni iš geriausių atvejų, kurie atvedė mane į ten, kur aš esu. Jau matau, laikas keliauja, bet trumpai pasidalinsiu apie savo kelias patirtis, kurios yra begaliniai skausmingos, buvo begalingai skausmingos ir aš esu labai dėkinga tiems žmonėms, tiems draugams, toms sieloms, kurios kantriai, nuolankiai klausėsi mano aukos, mano skausmo 101 000 kartų, kurio kaip barškino į duris ir skatino į stadioną bėgti, kai atnešė šiltą puodelį, ar išskalbė rūbus, kai neturėjau skalbimo mašinos ir priglaudė savo šiltose namuose. Ir nors jau po 25 metų kai kurios draugystės nutrūko, dėkingumas ir tas suvokimas, kad tai yra kūrėjo dovana man tame laikotarpyje, iki šiol graudina ir atveria didžiausias dėkingumo širdies vartus. Visada yra duota ranka, duotas raktas atidaryti langai į išėjimą, jeigu mes tam leidžiame. Kaip jau žinote, mano pirmasis prabudimas prasidėjo, kai 25 metų strigo pusiausvyrą ir taip strigdavo stipriai, kad negalėdavau vaikščioti, būdavo išveždama su greitosios pagalbos automobiliu į ligoninę ir buvo norėta pripaišyti visokiausių išsėtinių sklerozių ir taip toliau. Ir tuo metu vaikui buvo 7, partnerystė griuvinėjo. Ir tas mano prisirišimas prie tos įtikėtos tiesos, kad aš nebūsiu kaip mama ir aš negyvensiu taip, kaip jinai gyveno, o nesąmoningai tiesiau tos elgesio modelius ir norėjau perauklėti vyrą, padaryti jį tokiu, kad jis atitiktų mano susikurtą iliuziją, saugumą, suteiktų jausmą, tai ko negavau vaikystėje. Ir man nepavyko, ir vyras išgėrinėjo, ir buvo neištikimybių, ir buvo smurto. Ir mano įsivaizdavimu aš buvau tobula žmona. Ir gulėdama su močiutėmis 80-90 metų, negalėdama vaikščioti, sisioti, atnešdavo, pakišdavo po užpakaliu. Aš mintijau, na gerai, aš numirsiu, pažiūrėsiu, kaip tu gyvensi be manęs. Kodėl man tokia tobulai, aš ir negeriu, nerūkau, aš tokia gera, aš tokia mylinti, aš tokia tobula mama, kuri streso metu muša vaiką, aš tokia tobula žmona, už ką man, Dieve, va ten geria, rūko ir yra sveiki. Aš numirsiu, aš parodysiu,
ir kokia va buvo ta sielų susitarimų raiška, kai neužteko partneriui gerti, neužteko ten daryti ten visokius tuos dalykus, kad atgręžtų į Dievą, atgręžtų. Ir kai atsipeikėjau po vieno tam tikro smūgio, man atėjo suvokimas, kad Viešpatie, vardan ko ir kodėl aš mirštu ir ką aš galiu padaryti, kuom aš galiu pasitarnauti. Ir nuo tos momento, nuo tos akimirkos, nuo to suvokimo atėjo išsilaisvinimo kelias, atėjo gydymas ir įvairios praktikos, ir įvairi žmonės, ir įvairi pagalba, ir įvairiausios patirtis, kurios tęsiasi iki šiol. Iki šiol aš dar vis ieškau ir auginu tą balansą. Bet ačiū Dievui, po 25 metų aš galiu pamatyti, kokio sąmoningumo aš buvau ir kokius toksiškus santykius ir įsitikinimus ir elgesio modelius turėjau. Iš naujo reikėjo susikurti savo psichiką, reikėjo daugybių konsteliacijų, psichoterapijų ir pagalbos, kad atkeliaučiau į tą vidinę būseną, į tą sąmonės dažnį, kad galėčiau pamatyti. Paskui, aišku, sekė kaltinimas, kaip aš taip galėjau ir taip toliau. Taip pat, pavyzdžiui, patirtis, kad dirbau darbę ir jau atėjo momentas, kai atėjo vidinis pajautimas, turiu ieškotis kito darbo, jau išaugau, nebetitinka šitą darbovietę mano įsitikinimų, jau ėjau sąmonėjimo keliu, bet vis buvo saugu, reikėjo išlaikyti vaiką, buvo atlyginimas, alga ir tada mes priimdavom į lombardą juvelyrinius gaminius ir jeigu priimdavai ne tokį gaminį, išskaičiuodavai iš algos ir ta motyvacija dėl algos vis mažėjo, nes vis pradėjo nesisekti, pradėjau priimti ne tokius gaminius ir mušo vedė iš to prisirišimo, kad jau laikas eiti lauk ir aš vis dar ne, užsispyrusi, nes vis patogu, žinoma, saugu ir uždirbu ir esu vertinga, turiu įdirbį, kol vieną dieną pasakiau, Dieve, jeigu dar dings vienas kažkoks auksinis dirbinys arba kažkokia viena nesėkmė, aš tikrai išeisiu. Ir savaitės bėgyje pavogė laikrodį, kurio vertė 7 000 eurų. Pavogė prieš akis ir girdėjau, kaip lyg subangavo stiklas ir nesusivokiau, kas vyksta, žiūriu tam žmogui akis ir nėra tokios nei minties, kad čia gali būti vagystė, visiškas nesąmoningumo būvis. Ir ačiū Dievui, pritaikius nuolaidą, aš susimokėjau 4 000 eurų, pasiėmusi paskolą, išėjau iš šitos darbovietės. Ir ką aš galiu pasakyti tuo metu, tai buvo didžiulis materialinis praradimas, didžiulis išgyvenimas, neteisybės jausmas. Ir dabar žvelgiant, tai vienas iš geriausių dalykų, nes išvedė iš komforto zonos ir atvėrė manyje naujus gebėjimus, naujus kelius, naujas patirtis, sutikimai naujų žmonių ir išskleidė tą vidinę laisvę. Taip pat, pavyzdžiui, vienas iš tokių esminių labiausiai įsimintinų dalykų, kai per metus 2 kartus kas pusmetį į mane įpuolė fūros. Nebuvo mano klaidos, kaltininkai būdavo fūrų vairuotojai ir stoviu prie sankryžos, laukiu, kada į ratai važiuoti ir fūra mane išmetė į žiedą, iššoku, nesuvokdama, kas vyksta. Ačiū Dievui, tuo metu nebuvo mašinų, kurios važiuotų aplink. Ir po pirmo dar matomai nepraregėjau, kad reikėjo antrą.
Kartą važiuojant kartu su vyru, fūra mūsų užkliudė ir tempė, abi mašinos neremontuojamos, man ir mums nieko nenutiko. Draudimas išmokėjo sumas, įsigijau netgi geresnę mašiną, apart to psichologinio streso ir pažadinimo. Tada labai atėjo aiškus vidinis gelminis supurtimas. Jeigu aš išlikau gyva, aš turiu kažką kurėjau daryti, aš turiu kažką keisti. Ir po to visai neatsitiktinai atėjo mokymai intuityvios mentorystės, kur nulaužė man įsitikinimus, kad negaliu dalintis būdama tobula, kad negaliu dalintis savo subtiliaisiais įgūdžiais visko nesuvokusi, neįvaldžiusi. Ir tada prasidėjo meditacijos, tada prasidėjo mano savirealizacija ir darbas su subtiliom energijom ir pasidalinimai, išėjimai į viešumą, asmeninės sesijos ir pagalba žmonėms. Tai va, tai kiekvieną raginu susižiūrėti ir sąmoningai, ramiai išlaukti, jeigu esate virsmo kelyje, gamta, kvėpavimas, satvinis maistas, mintis, dėmesio koncentracijos praktikos ir tikėjimas, bendrystės subtiliuoju pasauliu, bendra kūryba, savistaba. Užsitęsiau, jeigu dar tebesi. Jeigu dar tebesi, tada keliaukim. Galėjau pasidalinti, nes jau visą savaitę jaučiau, kaip fiziniam kūne kyla tam tikri skausmai, įtampos. Ir mano pasidalinimai, meditacijos viešos, tai yra ir dėl kūrėjo, ir dėl savęs, nes padeda pasidalinti šitom energijom su tavimi anapus ekrano, gauti atliepimą, kurti vertę ir prisidėti prie harmonijos. Ačiū, kad esi, ačiū tau už kantrybę, ačiū už palaikymą, ačiū už materialų palaikymą, už mainus, už gerą žodį, atliepimus, pasidalinimus, suvokimus, už bendrą kūrybą toj subtilioj erdvėj. Gerai, pasižiūrėsiu, ar yra aikučių ir keliausime į ir keliausime į meditaciją. Matau, kad esate, dar kartą dėkoju. Atsipalaiduokim ir keliaukim. Vienas iš raktų - tai įkvėpti į širdį, šiaudeliu pro burną ir iškvėpti. Šitas kvėpavimas tinka emocijoms nuraminti, o sąmoningas gilus vientisas kvėpavimas gilesniam susitelkimui. Todėl pajaus, kaip tau šiandien norisi atsiverti, išreišk ketinimą lengvai, paprastai, žinau, galiu, jaučiu, suvokiu. Priimu energiją aukštesniuoju protu ir visiškai nesvarbu, kaip žemiškoj erdvėj žemiškų protų tai suvokiu, išreiškiu ketinimą, priimu tyrą, tikslingą energiją iš kūrėjo, įteikiu procesus į kūrėjo rankas, į savo subtiliųjų vedlių rankas, viskas vyksta lengvai, harmoningai, paprastai. Jokio lūkesčio, einu į atsipalaidavimą, į vidinę tylą, į vidinę ramybę. Visada sakau, išreišk ketinimą, kurkim kartu. Tavo išreikštas ketinimas, žodis, garsas, gestas, mintis kuria mūsų bendrą lauką. Šiai akimirkai yra sukurta subtili erdvė, kur mūsų sąmonės žino
savo vietas, tikslingumą, reikšmes, nieko nėra atsitiktinio. Tai atsipalaiduok. Kūrėjas mus veda į naujos minties erdvėlaikį, lauką, naujo suvokimo erdvę. Pakvieskim tyrumo energijas, tyrumo angelus, tyrumo vedlius, tyrą, šviesią, palaimintą mintį, šviesos spiralę, einančią iš tavo širdies. Tyrumo spindulys, jis kyla stuburu į viršų, subalansuodamas čakras, energijas. Pro viršugalvį kyla viršun, susitinka su kūrėjo energija, aktyvuojasi viršutinės čakros, tavo aukštesnieji spinduliai, aspektai, sąmonės. Taip pat tyrumo spindulys kyla iš dubens apačios, leidžiasi į motinos žemės Gajos centrą. Ir šviesos spiralę apjungia šitą žemiškąjį subtilųjį aspektą, apjungia visas sąmonės dalis. Išskleisdama tai, kas tu esi esmėje. Subalansuoja, išskaistina, aktyvuoja, pulsuoja. Pajausk lengvumo, atsipalaidavimo, ramybės, vidinės tvirtybės ir tyro būvio jausmą. Paprašyk kūrėjo, kad išskleistų ir aktyvuotų tavyje naują, tyrą vidinę būseną. Kurioje nėra jokio žinojimo, kas tu buvai, ką patyrei. Yra ryšys, naujas ryšys su kūrėju, naujas ryšys su savo šviesos gelme, kuri aktyvuojasi kiekvienoje tavo ląstelėje, įsilieja į DNR, įsilieja į tavo kiekvieno organą, kaulinę sistemą. Kaip dirvožemį nesigeria lietus, taip ir tavo naujoji žemė kūrėsi lašelis po lašelio. Tu esi tas taškas vandenyno šviesos gelmėje. Kiekvienas tyrumo lašas tavyje aktyvuoja ir pasiekia tam tikras sąmonės gelmes, kurios yra pasiruošusios atsiverti, įsimaterinti. Kai kas įsirašo į tam tikras laikmenas,
aktyvuojasi potencialas tam tikrame tikimybių lauke. Neskubink proceso, tiesiog žinok, tavo fiziniam kūne visa tai yra, visų aukščiausių sąmonių taškai, visa apimantis žinojimas, visa apimanti taškų sistema, matrica įsipina į tavo gelmę, į tavo suvokimą, į tavo sąmonę, į tavo kankorėžinę liauką. Tiesiog kvėpuok, susiliek su visa esančia esme, šviesos tyrumo gelme, kuri yra, buvo ir bus tavyje, nepriklausomai nuo to, ar tu suvoki tai ar ne. Jaučiu, kaip kūrėjas padeda ranką ant mūsų pečių, peties ir suteikia, sustiprina tikėjimą, pasitikėjimą, tą vidinį žinojimo jausmą. Aš kuriu ne vienas, aš esu vienyje. Ir tai nėra tik žodžiai. Eik į patyrimą, eik į vidinę būseną, eik į naują prisiminimą ateinantį, naują giją. Leisk tavo šviesos deimantui krūtinės centre švytėti ir išjausti šviesos vandenyną. Tu esi tas taškas. Taip, tavo dėmesys krūtinės centre, fiziniam kūne ir išsiplėtimo jausmas vyksta aplink tave, tavyje, tavo gelmėje. Tavo vidinėme pasaulyje yra nuostabiausios gaidos, nuostabiausi labirintai, suvokimai, pažinimai, išminties gelmės. Tavyje ir Kristaus sąmonė, ir Maitrėja, ir tavo angelai, ir angelai, ir kitos didžiosios sąmonės. Leisk aukštiesniems aspektams veikti per tave, tiesiog būdamas toje šviesos gelmėje, panirdamas vis į gilesnį ir gilesnį atsipalaidavimą. Pajaus, kaip tie tyrumo lašai nukrenta į tavo naują realybę, į tą žemę, susipina, susilieja su kitų žmonių sąmonių tyrumo lašais ir sukuria bendrą matricą. Kiekvieno iš mūsų naujas suvokimas, naujas pojūtis sukuria giją, kelią, šviesą šalia esančiai sąmoniai. Ir mes visi susiliejame į tą vieną bendrą sąmonių lašą, sunešdami savo unikalumo gijas, sunešdami tos naujus suvokimus ir liūdindami viens kito unikalumą per savęs priėmimo, savęs tyro išreiškimo. Aš galiu, aš esu tyra ir priimu savo unikalumą ir lenkiuosi tavajam unikalumui, atsiverdama toms gelmėms, toms tiesoms, kurios papildo mane, jeigu tai yra tikslinga mano augimui. Užeinu pas tave atsigerti arbatos
Ir tu galbūt parodai savo žemėlapius, vizijas, tai, ką sukūrė ir dar sukursi. Ir išeinu palikdamas savo taip pat žinojimą. Ir mes susipinam, bendradarbiaujam. Ir taip gera matyti kvantiniam lauke tas tokius atsiverimus kaip blyksnius, žvaigždžių blyksnius. Netikėtumo faktorius įsijungia, kai esi priėmime, atsipalaidavime, lengvume, tada gali girdėti savo vidinį naują šnabždesį.
rodo tokį vaizdinį, kaip sėdi žmogus ant tokios gražios kėdės ir nugaroje rankos lyg surakintos. Lyg užsidėjęs pančius. Ir vis klausi, kurio, ką tai reiškia. Ir toks atėjo pajutimas, nu tik išvalga mano, gal tu pajusi kažką kito, tai pasidalink. Kaip kuriejas sako, aš tai rankų tavo nesurišau, žmogui yra naudinga būti auka, vengti atsakomybės ir dar dažnas įtiki, kad jis negali, bet iš tikrųjų jame gali glūdėti baimė praradimų, baimė netikčių, prisirišimas prie to, kaip mane mato kiti ir baimė būti nevykėliu, silpnu, pažydžiamu, nes daugelis iš mūsų augom tame laikotarpyje, kad turėjom būti stipri, geri, klusti, paklusti, baimė suklysti, tipo nežinau ir geriau būsiu sąstingyje, nežinojime, apatijoje, nusivylime. Bet tai yra tik irgi iliuzija. Jei tu pajusi ir atsigręši į tai, ką tu gali dabarties momente. Jeigu net ir tavo rankos dar surištos kažkokiais vienokiais ar kitokiais įsitikinimais, prisirišimais, neplak savęs. Priimk šitas rankas, priimk šitą sąstingį, bet tavo laisvos kojos ir tu gali daryti žingsnius. Tu gali mintyti, tu gali kurti vidinėje tėkmėje. Jeigu yra surišta kažkokia išorinė situacija, kuri tave riša ir kur dar negali, neturi jėgos išsiskirti, pasveikti, pakeisti, pradėk kurti vidinę naują mintimį ir būseną. Kartok, aš tikiu, pasitikiu, išrašyk, vizualizuok, išjausk, susižiūrėk įsitikinimus, įtvirtink vidinę naują būseną. Ir fiksuok savo galėjimą, fiksuok savo laisvę, fiksuok savo žinojimą. Taip, kaip tu žinai, kada reikia eiti į tualetą, taip tu žinai, ką šiandien tikslinga padaryti. Tavo akis, tavo savistaba parodo, ką reikia išplauti, ką pakelti, kur paskambinti, kur nueiti. Pradėk nuo tų mažų, ale neatrodančių tau labai didelių įvykių. Fiksuok ir augink tai, ką aš galiu, tai, ką aš suvokiu ir pajausk prasmę pasimėgavimu to, nes rezultatas gali būti net ne šiam gyvenime, gal po 5 metų, gal po metų ir nieks kits už tave to nepadarys. Kaip man kūrėjas sako, kai išeinu į aukos būseną, kai pradeda stirti pusiausvyrą ar skaudėti kūną. Ir tokia vaja, aukštos energijos mane čia sprogdina, vaja. Sako, prieš 25 metus
darei jogą, mankštinai kūną ir nebuvo nei vieno priepuolio, nei vienos ligos. Kodėl tai netesi? Aš neteisiu ir nepakilnosiu tavo kojos. O dabar turi tai, ko turi, nes tai yra tavo tingėjimo ir tavo negalios pasekmė. Ir tai patiri, bet visada gali pradėti iš naujo. Na ką, tegul tęsiasi procesas, tiek kiek turi tęstis, sugrįžtu į save, dėmesiu, visą informaciją kaip magnetas sutraukiu į save, esu čia ir dabar, sugrįžtu į pakitusią aš, į pakitusį deimantą ir kuriu iš tos naujos realybės, atmetu visą tai, kas nesu aš, kas buvau ir su žingeidumu tyrinėju tą savo naują būseną, savo naują galėjimą, atmetu bet kokius atidėliojimus ir fiksuoju, kaip man sekasi, nors sekundę išlaikai koncentraciją, puiku, nors fiksuoju gausą, galiu vaikščioti, gali regėti, turiu dar kūną, jei dar esi šioj žemėje, tai vadinasi tikslingumas yra, nes jeigu jo nebūtų, kūrėjas jau būtų pakeitęs savo formą. Ačiū, pasidalink prašau, kaip atlieka, kaip tu supranti, pasidalink savo atradimais, įžvalgomis. Ir dėkoju, kad esi, dėkoju už bendrą kūrybą, dėkoju už palaikymą, dėkoju už mainos. Ir sakau, iki susitikimo jau spalio mėnesį. Iki malonaus. Mhm.